Gal visų pirma, noriu padėkoti Gargždų fanam. Tikrai čia susirinko praktiškai pilną salę ir tikrai palaikymą jautėm. Ir smagu buvo žais labai tikrai. Ačiū jiem, kad susirinko. Ir norėčiau, kad ateity dar daugiau jų būtų. Dabar, kas liečia rungtynės, tai mes žaidėm tokius, sakykim, banguotai labai. Pradžia tokia nepavykus, paskui grįžom, paskui antras kėlinys, ten pralošėm 25-10, labai tokią duobę kritom, bet paskui vėl grįžom, vėl kritom ir vėl grįžom. Va tokios tos bangos. Norėčiau tikrai išvengti to bangavimo tokio. Ypatingai prieš, sakykime, prieš Jonavos komandą, kuri tikrai yra tokie protingi ir jie tos, sakykime, neatiduoda tos persvaros taip lengvai, bet, sakau, šiandien pavyko net du kartus grįžtai. Bet tai va tiek. Turbūt patenkintas, kad komanda parodė charakterį ir vos neišplėšė pergalę. Jo, tas charakteris, tai tikrai, tikrai galiu pasidžiaugti už vyrus, tikrai, kurie daro tą darbą, tikrai, tas charakteris yra labai svarbu, ypatingai tokiai komandai. Aišku, tas neiškovotas taškas, tai toks vis tiek, sakykim, tų pralaimėjimų šį sezoną daug tokių ir žinau, kad prieš tai ten buvo tų pralaimėjimų nemažai, ten paskutiniam sekundėm, tai toks atrodo, turim dėti žingsnį į priekį. Gal biškį anksčiau turim tą dėti žingsnį į priekį, nespręsti rungtynių gale. Atrodo, kad tikrai labai padėjo zonę gynybą, kai jums tritaškiais nepakrito ir priėmė blogus sprendimus ir jums padėjo kažkiek sugražinti iniciatyvą, ar ne? Jo, iš tikrųjų buvom pažiūrėję, čia su, sakykim, treneriai buvom biškį pasianalizavę, kad jo, jie prieš aikštę, tai biškį stringa, tai galvojom, kad panaudosim, kai pavyks, tai, bet sakau, pavyko tikrai gerai. Ta aikštės gynyba, iš tikrųjų džiaugiuosi, kad žaidėjai suprato tą gynybą, ko norim iš tos gynybos, tai iš tikrųjų gerai, jinai veikia, iš tikrųjų išmušėm iš vėžių. Ten gavom tokių momentų, bet tikrai jinai suveikia. Galima sakyti per tą zoną ir grįžom. Labai ilgą laiką buvo tiesiog tragiškas jūsų patakymas į žaidimą ir 20% dydžio tritaškių. Ar jūs ir toliau čia nesitreniruojate šitoj salėje, tik rungtynę žaidžiate? Ne, visą šią savaitę treniravomės čia. Ir tą pataikymą net nežinau kaip. Kieti lankai yra? Jo, iš tikrųjų čia sklinda kalbos, kad yra čia kieti lankai. Bet nemanau, kad tas įtakoja, nes buvo ir iš pokrepšio tokių pramestų metimų ten. Aš manau, čia yra biškiai ir ta psichologija ir tas išėjimas, tas toks. Sakau, norėčiau, kad mes išeitumėm tokie, nu mes namie žaidžiam, žiūrovų daug, tokie mes turėtumėm išeiti užtikrinti, bet išeinam tokie, Jonava, jie tokie pradžiai visą laiką duoda tokį spaudimą, jie tokia agresyvė gynyba ir mes atrodo biškį nusimušam. Nors per treniruotės mes irgi žaidžiam agresyviai, atrodo turėtumėm būti pripratę prie to, bet sakau, nusimušėm ir paskui reikia grįžinėti, reikia daug pastangų įdėti ir tą charakterį rodyti. Aišku, gerai, kad mes rodom tą charakterį, bet tašką reikia imti, kaip sakant, laužtis rungtynės ten iki galo, kad pasimt tašką ir džiaugtis iki galo. Šiandien Staniulį, jūsų lyderį, kaip nesusiklosti rungtynės, iš pradžių maitinot kamuliais ant ūso ir atrodo, jis tą Huskičių, nu, tikrai lengvai galėjo apstumdyti ir bandė, bet kas sutrukdė šiandien Staniulį sužaisti? Vienas iš plano buvo jo, kad per Giedrių atakuot. Bet nepavyko gal tie keli momentai, gal Giedrius nusimušė emociškai, paskui ten nepataikė vieno, ten gal kokios baudos nesušvilpė, bet jisai pats gal nusimušė nuo to, sakykime, nuo to žaidimo nugarą. Aš sakiau, paprašiau biškį ten vieną mušimą ir paskui mest puskablį, kovoti tą kamuolį, bet sakau, matyt, gal per daug akcentavom ir jisai pats labai norėjo ir nesigavo, sakykime, taip gal biškį sudegė ir paskui su Šarūnu išėjom ir su Šarūnu buvo viskas gerai. Dabar turite dvi pergalės, esat prieš paskutiniai vietoj klubo vadovai. Nu, kokie daug kelia tikslą neužimti paskutinės vietos ar dar pabandyti pakovoti dėl atkrintamųjų? Mes esam apsitarę, kad mes turim 10 vietą užimti. Čia yra mūsų tikslas. 10. Jo. Tai dar aplenkti vieną komandą. Taip. Taip. Pasvalį. Nu, nebūtinai, kad Pasvalį. Nu, mums svarbiau yra, sakykime, užimti 10 vietą. Aišku, mano tikslas yra patekti play-offus, nors gali kažkas ir juoktis ir
ir iš manęs, bet sakau, aš išsikeliu visada aukštus tikslus, kad būtų ko siekti. Tai ir komandai pasakiau, kad mes tikrai galim. Nes šiandien parodė irgi, antroji pusėje praleidom 29 taškus, mes su gera gynyba galim eiti, tik, sakau, reikia tos momentus nušlifuoti ir, manau, dėsim tos žingsnius į priekį, tikrai. Paskutinis klausimas, ar čia dabar jau galutinė sudėtis, ar dar kažko ieškot? Ar... Šiam momentui galutinė sudėtis. Nu, reikia pasidžiaugti, kad laimėjom, tik tai pasidžiaugti, kad laimėjom taip, labai, nu... Statė aikštę ir buvo išaiškita, kaip prieš tą aikštę žaist, tikrai nekritikuoju žaidėjų, tikrai visą laiką atidavėm tikrai gynyboje, atidavėm, bet kas polime vyko, tai šiandien mane niekas netenkino, žiūrės, absoliučiai. Mes buvom susitarę, tai mes iš ketvirto kartų šiaip ne taip, ką mes paruošę padarėm. Tai čia galvoju labai ir, aišku, nepatiko pradžia rungtynių. Tam tikrų aspektų, ne dėl žaidimo, kitai kitu atveju, čia dėl kitų aplinkybių. Gale paprasčiausias dalykas ir duobio du nesumesti metimai, prasileistas tritaškis. Nu, negalima, taip aš galiu pasakyti, mes tarėmės, kad jeigu jau neįmetam blogiausiai atveju pasitikti ir padaryti vieną baudą, meta dvi baudas, mums lieka vienas taškas. Ir lieka kokia ten 10 sekundžių, vis tiek jie bauda. Tai mes galėjom, tai mums galėjo kainuoti pergalę, bet kas keiščiausia, kad mes rungtynės visas nieko nepadarėm, ką tarėmės, o paskutinę ataką vis dėlto mes padarėm, tai, ką susitarėm ir Goranui buvo įvestas kamuolys. Turbūt iš šono labai aiškiai buvo matyti, kad tie tokią gynybą pritaikė, visi keičiasi, reikia įmest kamuolius, mes ieškom kitų žaidėjų. Vienu momentu tai suskaičiau gal 4 skersus kamuolius. kaip tas vadinasi, kur mes vaikystėje žaidžiam? Kur išmušti reikia blemba. Kvadratas. Mes kvadratą pažaidėm ir mums šitas dalykas šiuk nekainavo pergalės, bet aišku, sakau, iš kitos pusės reikia pasidžiaugti. Aš manau, ir tokių pergalių jų reikia. O kodėl polime nebuvo žaidimo drausmės, ar žaidėjai piknaudžiavo, ar kas derinius pamirkdavo, kodėl? Nežinau. Manau, čia nereikia įskirti nieko. Skirti, manau, visi kalti. Visi mes kaltis, gal galima pasakyti, ir aš kažko nesakiau, bet tikrai nuo šito situacijoje buvo ir mes vakar šnekėjom apie šitus visus epizodus, šnekėjom. Gerai, kad jie pastatė tą aikštę mums antrų kėlinio gale, kai mes sustrigom. Ir mes per pertraukėlę tai pamatę, mes viską susitarėm, ką daryt. Nu, bet nu, atrodo, nu, kažkas žaidėjus paima ir užblokuoja. Nu, įsivaizduokit, stovi Koranas, Beniušis stovi po kažčia, o laksa ant tritaškio laisvas. Ir jis atsistojęs net nemato, kad jo draugas žiūri būtent į tą šoną. Nu, vat tie visi tokie dalykai, sakau, nu, patyrę žaidėjai, čia sakau, nu, nežinau, kad... Aš suprantu, kad įtempimas koksai viskas. Visumai šiandien Goranas neblogai žaidė, reikėjo jį maitinti tais kamuoliais. Jis tikrai ir baudas įmetė viską. Bet mes, nu, sakau, nu, kaip atrodo, nu, kaip specialiai. Ir čia gal jie zoną gynėsi sunkiau pataikė tritiškius, nu labai kieti lankai, ne? Aš, bet žiūrėkit, mes pradžioj pataikėm tos tritiškius. Mes, jeigu atvirai gal šnekant iš kitos pusės, mes jau nemetėm. Nu laksą prametė, klynas, pažiūrėkit, kiek laiko, kiek buvo. Mes nemetėm, kaip sakau, tą 10 sekundę. Mes laikėm kamulį ir kai liukui lieka 5 sekundės, jau tada ieškom metimo. Na, aišku, laksa 3 neįsimėti tokių laisvų viską, bet čia sakau, viskas susideda, tu neįmėti tau, jie pagauna tą oro gūsį ir taip išėjo. Buvot pralaimėję 4 kartus šeilės, šiandien vienu tašku laimėjot prieš vienus iš outsider, ar galim sakyti, kad kai mažoji dobeliai komanda dabar yra, ar ne? Ne, aš manau, kodėl, mes laimėjom išvykoj prieš KMT, prieš Klaipėdą, mes labai gerai žaidėjom šitam Lietkabeliui. Aš manau, jeigu mes Goranas būtų taip žaidęs kaip šiandien, aš manau, mes ir Lietkabelį galėjom tikrai solidžias rungtynės žaidėm su Lietkabeliu. Mes gynyboje neblogai žaidžiam, yra tų, kaip sakant, visokių klaidelių, bet kaip keista, visą laiką aš būdavau kaip toks daugiau polimo specialistas, ne? Man polimas būtų daug įdomesnis būdavo viską, bet kažkaip išeina dabar pagal to žaidėjus, išeina atbulai, mes kažko polime pradžią pradėjom taip gerai, paskui sustojom, kažkaip nežinau, reikia šnekėti, sakau. Daugiau aš išnekėjau vakar, daugiau turi komandą valdyti į žaidėjai,
Ne, aš turiu rėkauti ir pasakyti iš emocijų, kad darai, padarai klaidą. Nu, tai, sakau, čia... Ir paskutinis klausimas. Ar klubo darbuotoja Ugnė šiandien svariai prisidėjo prie komandos pergalės? Jo, labai svariai. Vakar grįžau iš kelionės ir šiandien prisidėjau.